Nu, aš atvažiavau į 4. pakopą su tokia būsena, kad iš esmės kaip ir viskas gerai, bet darbo sritis man tokia, kur kažką reikia spręsti, nes užsivėliau kažkur ir nebesuprantu kur. Aš suprantu, kad visos priežastys viduje, bet kaip tą panaudot, kaip tą įtvirtinti, to man labai trūko. Ir čia viskas ėjo gerai iki vakar popietės, po kurios man įvyko kažkoks tai failų ištrinimas ir aš dabar nelabai suvokiu, kokioje aš būsenoje esu. Tai negaliu pasakyti iš tikrųjų. Vyksta perinstaliavimas. Kažkoks. Tai, kas veikia, suveikia. Atsimeni, kaip man vakar, ne, tiesiog punkt ir nunulino viską to momento. Ir paskui į visą tai grįžti kaip naujai visiškai. Ir galvoju, kaip aš anksčiau galėjau taip po senoliai mąstyti, ar ne, man viskas vėlės. Tu pamatysi, kaip tau pradės dabar dėlioti viską iš naujo, jau ant tų naujų pagrindų. Tiesiog reikia laukti, susidėlios viskas. Tai puikiai, šita būsena yra labai natūrali ir tikrai jinai būna tokia ir priimk tai kaip perkrovimą savęs. Tam, kad kompiuteris gerai veiktų, laikas nuo laiko reikia į perkrautą, ne, kad nesigautų ten šiukšlės. Tai visa tai vyksta, atsipalaiduok, pasitikėk tikrai, viskas bus. Taip, žinau. Ačiū.